taigi, nu ką, nedaug tokių rungtynių būna sezone, kaip viena komanda žaidžia gana gerai, o kitai viskas nesiseka. Manau, kad jie tikrai yra žymiai geresnė komanda, negu šiandien žaidė ir geriau treniruoti. Tik aišku, sakau, tokių dienų pasitaiko nedažnai ir už tai skirtumas toksai didžiulis ir aišku, jisai nėra realus skirtumas tarp Žalgirio ir Klaipėdos, tai daugiau mažiau tie. Nors nepataikė iš vis ne vieno tritaškio iš 15, aš labai už Žalgirio nuopelnas gynybos. Pirmoji pusėje sakysim, kad žaidėm labai gerai puolime ir išmušėm juos iš vėžių, galbūt su savo puolimu, nežinau. O gynyboje buvo daug klaidų ir Neptūnas metė 4-5 metimus gana laisvi, netgi prametė porą iš pokrepšio, kiek atsimenu. Tie 23 taškai buvo nelabai realus mūsų gynybos rezultatas, aš galvoju, jiem tikrai šiandien nesisekė. Trenerė, anksčiau buvo kalbų dėl motivacijos stokos, šiandien akivaizdu jos netruko žaidėjų veiksmuose. Ar tai tiesiog ta savaitė, kuomet nėra Eurolygos ir galima ruoštis LKL-ui, ar kas čia nekimam žinoma? Iš tikrųjų, nelabai yra laiko ruoštis LKL-ui, nes žaidėm nuo penktadienio tris rungtynės ir sakau, ir vis tiek buvo kelionė ta. Ir didžiulis minučių kiekis Pirėjui, taip kad aš manau, šiandien vyrai buvo daug šviežesni, negu buvo Alytui, bet sakysim, tikrai labai sunku yra ruoštis kažką ar taip toliau vis tiek. Pagrindas tarptų rungtynių yra atsistatymų ir manau, kad šiandien vyrai tikrai žaidė su puikia energija iš pat rungtynių pradžios. Gyčio Masiulio žaidimas trečioje pozicijoje čia yra dėl Tupano tos situacijos, ar tai yra, ką matote ateityje? Daugiau minučių skirstimas, kaip sakant, ir neperkrūnant vyrų per trečias rungtynės. O jam tai nauda tokie dalykai, kaip sakant, į krepšinį pažiūrėti iš kito kampo.